Netrukus GNTV naujienose. Su kokiais lūkesčiais naujuosius mokslo metus pasitinka Panevėžio bendruomenė. Turgaviečių mėsos ir jos gaminių prekiautojams rugsėjai pereiti prie elektroninės produkcijos apskaitos dar nereikia. Panevėžio plėtros agentūra rengia ilgalaikę darbo rinkos poreikių prognozę. Karaliaus Mindaugo husarų batalione pasitiktas naujas vadas. Šventiškai nusiteikia ir puošno žmonės, šypsenos ir lašas nerimo, kardeliai ir kitos gėlės, netramdomos emocijos susitikimai. Tokia jau ta rugsėjo pirmosios šventė. Su kokiais lūkesčiais naujuosius mokslo metus pasitinka Panevėžio bendruomenė, nuo didžiausiųjų iki mažiausiųjų. Mūsų televizija šį kartą staptelėjo Vilties progimnazijoje. Tikrai labai norėtume, kad visus mokslo metus vaikučiai mokintųsi mokyklose, ne namuose, o klasėse, tarp bendraklasius, kartu su mokytojais, to ir labai norėtume. Aišku, tam reikia visų sąmoningumo, nes pandeminė situacija tikrai yra nedžiuginanti šiai dienai ir mes kreipiamės į tėvelius, būtent, kad viena iš prevencinių priemonių yra testavimasis, kad būtume visi atsakingai, saugotume vieni kitus, kad kaip įmanoma, kuo ilgiau mokintumės kontaktų. Mes grįžtame džiugesį, kadangi galime beveik po pusantrų metų susitikti gyvai ir pasitikti savo mokinius ir bandydami ugdyti kontaktų. Aš viliuosi, kad mes laikydamiesi kiek įmanoma visų saugumo reikalavimų sugebėsime kuo ilgiau mokytis kontaktiniu būdu, tai yra vaikai galės vaikščioti į pamokas į mokyklą. Na, kas neramina tai, kad gali ne visi tėveliai sutikti testuotis. Mes labai labai kviečiame kuo daugiau tėvelių, kad pasirašytų sutikimus dėl vaikų testavimo. Mano nuomonė, aišku, norim sugrįžti į realią gyvenimą ir nebeturėti tų tokių ekstremalių situacijų, problemų ir daug nepatogumų. Norim tiesiog sugrįžti į pradinį gyvenimą ir gyventi, kaip gyvenam anksčiau. Sūnus į penktą, o dukra į ketvirtą. Kokio nuotokom, kai grįžta ir kokie jūsų lūkesčiai šitų metų? Turi savo baimę, savo džiaugsmų kažkokių? Žinokit, vaikam namuose geriau. Į mokyklas eiti jau jie su kažkokia baime priprato namuose. Bet nuotaika gera šiandien ryte. Labai tikiuosi, kad jie eis į mokyklą, kad nebus šitų visų stabdymų ir nuotolinių mokymų, nes tikrai iš tikrųjų nėra gerai tas nuotolinis, tai jaučiasi ir ant pasiekimų, žinių ir tikrai ir nuotaika, vaikai užsisėdėję, tai tikrai nieko gero. Pasiilgo mokyklos, aišku, nori tą kontaktinį ugdymą, nes tas nuotolinis, kaip sakant, vaikam taip pat nėra lengva, kaip ir tėvam. O jūs pats ko tikitės iš šitų mokslo metų? Kokių tikitės? Tikiu, kad visi vaikai visus mokslo metus eis į kontaktinį ugdymą. Ar džiaugiesi švente? Taip. Ir ko labai pasiilgi draugų, mokytojų, ar tiesiog mokyklos? Mokyklos. Ir kas? Ir mokslo. Ir mokslo. Ne, kitaip nebenori mokyti šitais metais namie? Ne, nenori. Mokintis nelabai noriu, bet tai su draugais susitikti noriu. O kur geriau, kaip tu manai, būtų namie ar vis dėlto šitos metus praleisti mokykloje? Mokykloje. Pasirengus daryti testus? Tai. Į ketvirtą. Oi, kokia didelė. Nu ar pasilgai? Taip. Ko nori labiausiai? Nežinau. O norėtų mokytis labiau vis dėlto namie, kaip šitie praeiti metai, ar mokykloje? Nežinau. Dar sužinosi, ar ne? Jau. Panevėžio miesto savivaldybės duomenimis naujųjų mokslo metų pradžią šiandien švenčia daugiau kaip 11 tūkstančių mokinių, tarp jų 831 pirmokas. Gerų naujienų sulaukė Turgaus mėsos ir jos gaminių prekiautojai. Žemės ūkio ministerija atšaukė rugsėjį turėjus įsigalioti reikalavimą kasdien pildyti elektroninį apskaitos žurnalą. Teikta, kad šis būtinas norint užtikrinti parduodamų produktų atsekamumą, saugą, kokybę bei apskaitą. Žemės ūkio ministro sprendimu elektroninį žurnalą prekiaujantį šviežia mėsa privalės pildyti tik po 3 mėnesių. Nuo sausio pirmosios, parduodantiems apdorotus mėsos gaminius ir toliau pakaks popierinio. Liuks, labai žinokit gerai ir tikrai, kaip mes jau tokių metų, nebe jaunimas, mes tais kompiuteriais nemokam
naudotis tom visokiam programėlėm. Labai, mesgi pildam visus tuos žurnalus. Tengi viskas aišku. Nu, tai labai, žinokit, džiaugiamės. Bet tai mums tik iki sausio atidėjo, būtų gerai, kad visam galui. Labai gerai padarė, kad atidėjo vienas dalykas, o antras dalykas yra turgaus žmonės apsunkintanti su to elektroninė prekyba, grinai apskaita. Yra žurnalinis, tegu būni žurnalinis. Na, mes paprasčiausiai neturim laiko ir neturim taukuotom rankom dirbti, kaip mums dirbti reikia. Jūs pagalvokit, ir amžiaus skirtumas, kas išmoksto kompiuterių. Taigi čia asortimentas 40-50 yra pavadinimų. Tai kaip įvesti? Nu, tikrai šnekam tiesiai, čia yra nerealu. Labai džiaugiamės, kad mūsų atsižvelgia prašymo, nes mes tikrai jo perkrauti. Nes mes gaunam sąskaitas, mes neturim kada čia su elektronika, nes mes atveža prekes, reikia susidėti, susisverti, susidėti kainas, nebeturim laiką ir dar žmonės eina, reikia aptarnauti. Ministerija skelbia, daugiau dėmesio pildantiesiems popierinius apskaitos žurnalus skirs Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba. Esmė, institucijos darbo mūsų nepakeis, kadangi mes vis tiek turgaviečių prekiautojų kontrolę vykdom. Ar jisai vykdys prekybą rašydamas į popierinį žurnalą ar į elektroninį, nes mes mums nesudaro. Tiek, kad sudėtingiau popierinį žurnalą kontroliuoti, kadangi reikia jau nuvykus į vietą įžiūrėti ir duomenis tikrinti. Na, elektroninį žurnalą būtų patogiau, aišku, mes galėtumėm jau pasiruošti patikrinimą, padaryti analizę apie prekiautą ir atlikti jo patikrinimą. Žemės ūkio ministerija teigia, kad tuos 3 mėnesius iki naujųjų išnaudos konsultacijoms su prekybininkais ieško sprendimų, kaip supaprastinti elektroninio apskaitos žurnalo pildymą. Pagalba konsultacijas prekybininkams toliau teiks Valstybinė mokesčių inspekcija. Mes ir dabar padėjome ir padėsime toliau. Iki šios dienos mūsų darbuotojai važinėjo po turgaviečių administracijas. Turgaviečių administratoriai buvo iki tol informuoti. Visi norintys prekiautojai mėsa ar jos produktais galėjo tos mokymus išklausyti, užduoti klausimus, dalyvių skaičius nebuvo itin gausus. Kai kurie, tie, kurie norėjo visokią pagalbą gavo, o tie, kurie neišreiškia pageidavimo, tai čia gal jie atvyks mokytis pas mus, tai yra galimybė, galima nuotoliniu būdu. Jei Žemės ūkio ministerija nebūtų persigalvojusi, nuo rugsėjo Panevėžio ir Utenos apskrityse pildyti elektroninį apskaitos žurnalą būtų privalėję apie 80 mėsos jos gaminių prekiautojų. Panevėžio plėtros agentūra ėmėsi dar vienos verslo aplinkos gerinimo iniciatyvos. Rengiama regiono 2021-2025 metų darbo rinkos poreikių prognozė. Viena aktualiausia problema, su kuria susiduria verslas, tai yra darbo jėgos trūkumas. Ir dėl to šiais metais savo projekto veiklas papildėmės dar vieną iniciatyvą, tai reiškia ilgalaikę darbo rinkos poreikių prognozę, kurias siekiame nustatyti, kiek Panevėžio įmonėms reikės darbuotojų per ateinančius metus, 3 ir 5 metus, tai reiškia ilgalaikiai perspektyvoje. Rengiant prognozę, aiškinamasi, kiek tam tikrų programų specialistų ketina išleisti aukštosios ir profesinės mokyklos. Atliekame verslininkų apklausą. Parengiam klausimyną, iš tikrųjų pakankamai ilgą ir esam dėkingi, kad verslas sutiko atsakinėti iš tos klausimus, iš tikrųjų kokių specialybių konkrečiai, nes žinom, kad darbuotojų trūksta, bet kokių konkrečiai specialybių, kokių konkrečiai darbuotojų reikia, kad būtų aišku, pasidalinom elektroniniu paštu, telefonu, tai tikrai esam dėkingi, kad skaičius pildosi, jau šiai dienai turim beveik 150, tai pristatėm šitą iniciatyvą ir pramonę 4 patarėjų tarybos posėdėje, sulaukėm palaikymo pritarimo, taip pat prekybos pramonės Panevėžio amatų rūmai pasidalino su nariais, tai skaičius pasipildė. Apklausa dar vykdoma, tad verslas kviečiamas joje dalyvauti. Mums reikia kuo labiau reprezentatyvių duomenų, kad galėtume juos vėliau susisteminti, palyginti su absolventų skaičiais, kuriuos mes planuojame turėti mūsų aukštosios ir profesinėse mokyklose ir turėti aiškius reprezentatyvius duomenis, kokių specialybių reikia, kokių aktualių iniciatyvų mes turime imtis kartu, tai reiškia inicijuoti naujas kažkokias mokymo programas reikalingas, galbūt bendradarbiauti su kitomis aukštosiamis profesinėmis mokyklomis, jeigu tokių programų neruošia mūsų regione. Galbūt inicijuoti stipendijas papildomas ir tokiomis bendromis iniciatyvomis prisidėti, kad verslas to trūkumo darbuotojų jaustų kuo mažiau.
Plėtros agentūros iniciatyvą palaiko verslas, tačiau jis turi savų poreikių, išvalgų ir pasiūlymų. Bet nesvarbiausia – operatyvumas. Tai būtina sąlyga siekiant verslininkų pasitikėjimo. Manoma, kad okay, mums pasakysim, kad dabar reikia, na, kaip pavyzdys, kažkokia įmonė 10 specialistų ar 50 specialistų, kol visą tai prasisuks per girnas, švietimo skyrius, ministerijas ir kažkokias programas, priims jaunus žmonės, jie pradės mokytis ir pabaigs ir ateis į darbo rinką, na, kiek praeis? 10 metų, 5 metai. Greičiausiai verslas per tuos 5 metus bus kažkokį radęs vienokį ar kitokį sprendimą, kaip tą pakeisti, kaip išgyventi, kaip atsakyti į tą klausimą, kaip galų gali apmokyti tos darbuotojus čia ir dabar. Iniciatyvą palaikau, bet aš manau, kad turėtų viskas suktis gerokai greičiau. Aš manau, kad tai turėtų būti padaroma per mėnesį du ir atnaujinama labai greitai ir kasmet. Ir daroma taip, kad mes kažkur tai galbūt metų pradžioje šitą visą padarom, pavasarį pristatom visiems jauniem žmonėm, kur stoti, ką rekomenduojam, kokie bus darbai ir dar sykį, kai pasakojam apie darbus jaunam žmogui, aš labai norėčiau, kad atsirastų iš karto ir skaičiukai, kiek eurų galima statistiškai užsidirbti per pirmus 3 metus, baigus kažkokias studijas, dirbant kažkokioj tai, na, vidutiniai grupiai kategorijai. Ir tikrai suprantam, kad šios dienos ypač, kadangi žinom, kad duomenės gali vėlgi šiek tiek būti įtakoti tos pandeminės situacijos, tai tikrai planuojam jie kitais metais kartuoti ir atlikti tai nuolat, kad turėtume nuolat aktualius duomenės, nes jeigu jaunimas baigs po 3 metų mokymo mokyklas, tai jiems tikrai tie duomenys nebebus jau aktualūs. Spalio mėnesį plėtros agentūra ketina išanalizuoti apklausos duomenys, pristatyti mokykloms ir su jomis ieškoti sprendimų, kaip paskatinti mokinius rinktis aktualias regionui profesijas ir likti dirbti čia. Žiūrėk, Guzarai! Sveiksa! Pagirta! Naujas etapas batalione. Su kiekvienu vadu ateina kažkas tai nauja. Kiekvienas iš mūsų mes esame asmenybė ir tikrai esam skirtingi. Ir aš sakysiu, tai yra geroji pusė vadų pasikeitimo. Kadangi kiekvienas vadas atneša kažką naujo į vienetą ir jis, aišku, nori tą vienetą pagerinti, pajudinti priekį, kad jis būtų matomas ir gebėtų vykdyti užduotis dar geriau. Aš šventai tikiu, kad mūsų laukia keli metai gerų kariškų nuotykių. Ir kaip sakė didžiojo Jono Karolio Chodkevičiaus mirties angelai, jei Dievas su mumis, tai kas tada prieš mus? Viešpatie, padėk mums tėvynės laisvę ir garbę gyvenimą. Jūs ne tik tai mokysite savo karius kovinės parinkties, bet ir atiduosite savo širdį, savo žinias ir patirtį. Vardant tos Lietuvos, vardant mūsų valstybės, tegul jums sekasi, tegul jūs laimina Dievas. Karalius Mindaugo husarų batalionas jau daug metų, pavyzdžiui, nėra eilinis šalia esantis karinis dalinys. Miestas ir batalionas daugiai bendradarbiauja, tiek miesto renginiuose, tiek pratybose, tiek įvairiose kitose veiklose. Ir dėka šios bendrystės, panevėžiečiai geriau susipažįsta, pasitikė ir gerbė Lietuvos kariuomenę. Tad šių iškilmių proga noriu palinkėti naujam vadui, pulkininkui leitenantui Ernestui Veigalui, kuo didžiausios sėkmės ir stiprybės, įgyvendinant savo batalionui išsikeltus tikslus.